paskutiniu metu padažnėjusių įvykių, kai mane stabdo visokie uniformuoti asmenys, kartais prisistatantis, kartais neprisistatantis, nusprendžiau, kad pribrendo reikalas va šitos kontoros viršininkus, o kartu ir per juos jų viršininkus sėdinčius Vilniuje, informuoti apie savo statusą ir apie tai, kad aš neturiu su jais jokių sutarčių ir teisinio pagrindo man sąveikaut su jais kaip ir nėra. Tiksliau, iš jų pusės nėra teisinio pagrindo kabinėtis prie manęs. Vyro mūsų vardu Dainius. Labą dieną. Labą dieną. Noriu teikti kreipimąsi Dainauskui ir Šetops ir Radavičiui, abiem čia perduotų. Ir kad vieną kopiją, kad vietame ateinami čia su lydimaisiais dokumentais, 16 lapų. Nu, čia prie to viskas yra. Čia kopija egzamino. Tikrinsit, kad tikrai 16 lapų, aš tam parašiau, kad 16 lapų pridedam daug. Dėkui, nu tai čia bus perduota adresatai. Gerai. Dėkuoju. Nu ką. Kreipimasis nurodymas šitos kontoros viršininkam perduotas. Žiūrėsim dabar, ką jie atsakys. Nes iš viso neatsakymas į tokį kreipimąsi pademonstruosiu jų absoliučią nekompetenciją. Dar sykį priminsiu šitos kontoros viršininkam perduotas kreipimasis. Kurį aš po to čia įdėsiu, galėsit paskaityti patys. Nes jau gaiš laiko čia jums dar skaityti. Garsu, kad klausytumėte, pajudinkit patys smegenys ir pasiskaitykite. O jeigu neįdomu, tai reiškia neįdomu ir nėra čia reikalų jums iš viso žiūrėti tokius vaizdainius ar apskritai mano kanalą ateiti. Tai tiek visiems besidomintiems sėkmės.